Lockheed Martin pranešė, kad 20-aisiais metais dėl pandemijos ir tikėtina Turkijos išmetimų iš programos, jai nepavyks pilnai įvykdyti lėktuvo F-35 gamybos plano. Iš viso 20-aisiais bus pagaminta 121 lėktuvas, vietoj planuotų 141. 19-aisiais buvo pagaminta 134, o iš viso jau skraido daugiau negu 600 F-35. Lockheed Martin taip pat itin akcentavo projektų naudą ne tik JAV, bet ir kitų valstybių ekonomikoms. Pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje ši programa tarp 7 ir 38 metų sukurs daugiau nei 44 milijardus eurų pridėtinės vertės. Britanijos dalis projekte 15%.